Tam pačiam kompromate yra dar viena didelė medžiaga surašyti apie Ašurbėlį ir jo vadovavimo koncerną. Jis sako apie tai, kaip, jiem, kaip jie sėkmingai žlugdo S-400 triumfo sistemos kūrimą. Matosi rašė išmanantis žmogus, nes na, tu skaitai ir matai, kad tai rašė ne žurnalistas, o tai yra specialisto surašyta. Su detalėm, kada buvo, kokie bandomieji šaudimai buvo, kokios yra trūkumai sistemose. Nes reikia suprasti, kad kada mes sakom, pavyzdžiui, S-300, tai tų sistemų S-300 Rusijoje yra trys. Trys tipai ar trys vienetai? Trys baterijos? Ne, trys tipai. Trys tipai, okei. Viena yra skirta sausumos pajėgom, kita yra skirta oro gynybai, trečia yra skirta laivynui. Kūrė jas visas skirtingi konstravimo biurai, kai kurie yra negi toli vieni nuo kito. Ir tarp jų konkurencija mirtina, nes klausimas, kas bus priimta ginkluoti, reiškia tai ir pinigus, ir paskiras būtams, mašinams, ir ką tik tai nori. Ir ikra su šliuchom. Ir ikra su šliuchom, supranti, ir pyžiko šapkas žmonai, ir ką tik tai reikia. Su balivaškūro. Tai štai įdomus dalykas. Tai vat čia aiškiai rašė konkurentai šito almazo, kad kada 2009 metais Ašurbėlį atraportavo tuo metuniam prezidentui Medvedevui, kad mes sukūrėm S-400 triumfą ir pastatėm jį į kovinę rikiuotę, iš esmės tai buvo dūmimas, kadangi net per Raudonojo aikštėje buvo vežami tik tai maketai. O tas priimtas į rikiuotę divizionas iš karto buvo ir nuimtas, kadangi ten radaruose signalo išsiuntimas skirtosi su signalo prieimimu ir iš esmės jį nieko normalaus nematė. Labai blogas radaras. Ne, nu. Blogas radaras. Bet žiūrėk, ten yra daug, dar vienas labai įdomus dalykas. Aš dabar tiesiog pacituosiu. Zenitinis raketinis kompleksas Panceris, ką sukūrė tas Ašurbėlį? Zenitinį raketinį kompleksą Panceris, kuris sugeba pridengti tik taip pat į save ir tik nuo propilerinės antrojo pasaulinio karo laikų aviacijos. Poršniuoje yra daugiau vaštuvinę, na, tai vidaus degimo. Su propeleriu, kuris skandė. Dabar žiūrėk, prisiminkim... Tu propai būna su propeleriu. Jok, prisiminkim tuos visus vaizdus, kuriuos mes matėm iš Sirijos. Kaip tenai sėkmingai pirmiausia Izraelis, paskui turkų bepiločiai naikino panserius. Tikrai taip. Tam panseriai buvo, ne? Taip, tam panseriai buvo. Tam buvo lyg ir bukas vienas, ar ne? Bukai buvo savo ruoštų, bet būtent sėkmingas naikinimas buvo būtent panserių. Bet bukas irgi yra S-300, ar ne, jeigu štai? Ne, bukas yra kitas. Tai štai, žiūrėk, iš esmės atrodo, kad tie, vat, kur surašė Danosą, Ašurbėlį ir jo vadovavimo, kad panceris yra šlamštas, jie panašu buvo teisūs. Ir lygiai taip pat prisimink, mes irgi esam kalbėję, ir šiaip jau besidomančių karybą tarpę buvo diskutuojama, kada Izraelis irgi taškė Sirijoje visas tas sirų pozicijas, kad rusų S-400 ten nuvežti nematė.